beginner, mit einem Vortrag, bezüglich der sogenannte Krankheit Nummer 1 in der gesamten Weltengeschichte. Und das ist bekannt, man redet viel darüber. Yra labai daug apie tai šnekama. Man schweigt auch. Labai daug apie tai diskutuojama. Denn wenn Menschen krank sind, wird berichtet, dass Muckdarm an die Wirbelsäule liegen. Ir gydytojai dažnai sako, kad tai yra nuo stuburo, tai pareina iš stuburo. Sind Mediziner unter euch? Ar yra jūsų tarpe medikų? Gydytojų ar pribuvėjų, seserų, arba nenorite to pasakyti, nieko tokio. Also zu meinem kurzen Vortrag gibt es ein Buch. Mano trumpam pristatymu, dar norėčiau papildymui, yra knyga apie dvasinį ištiesinimą lietuvių kalba. Enorme Sprache übersetzt. Tai yra išversta jūsų kalba. Originaltekst. Iš originalo, kurį parašė mano sūnus Aleksandras. Also, versucht das Buch zur Kenntnis nehmen. Paskaitykite šią knygą. Vermittelt weiterhin. Ta knyga duoda labai daug žinių apie dvasinį ištiesinimą. Yra daug žmonių, kurie ieško dvasinio gydymo, dvasinės pagalbos. Es wird sehr schnell operiert an der Wirbelsäule. Per greitai griebiamasi sprendimo operuoti, jeigu su nugara yra kokių problemų, o yra ir kitokia pagalba. Und die Hilfe sind wir. Wir sind die pagalba esame mes. Mes esame. Keine andere Hilfe. Ta pagalba jokia kita gali taip efektyviai. Hilfreich sein als die göttliche. Tokia būti efektyvi, kaip yra Dievo pagalba. Was meint ihr? Kaip jūs manote? Ja. Und es ist nicht so wichtig, an Gott zu glauben. Es ist auch nicht von Bedeutung. Ne taip ypatingai ir svarbu aiškintis, ar tikime, ar netikime Dievu. Yra svarbiausia pasitikinti ateiti pas gyduolį. Warum kommen die dann zum Geistvater? Kodėl žmonės ateina pas dvasinį gyduolį? Wir haben schon viele Erfahrungen mit Mediziner gemacht. Mes jau turime daug patirties. Tie žmonės yra buvę pas daugelį gydytojų, medikų. Nach scheinbar erfolgreicher Operation der Wirbelsäule. Ne vienas yra ir po tariamai sėkmingos stuburo operacijos atėjęs. Es dann zu invaliden geworden. Nes dažnas po tokių operacijų tada tik ir tampa tikrų neįgaliuoju. Umstreitigkeiten zu vermeiden zwischen Mediziner. Išvengti ginčių ir diskutuoti tarp medikų. Diagnozė ist dann die beste Diagnozė. Kokia, ar ir kokia diagnozė būtų gera, kokia netikusi, kuri atitinka tikrovę. Keine diagnozė kann treffen, so wie unsere Wissen. Jokia diagnozė negali būti tokia tiksli, kaip mūsų žinojimas. Und wir haben ein geistiges Wissen. Und mes turime dvasinės žinias. Und dieses geistige Wissen wurde mir vor 29 Jahren vermittelt. Tos dvasinės žinias man buvo prieš 20 metų. Perdėtos dvasinio pasaulio. Also in der Geistige gibt es auch dvasinio pasaulyje irgi yra savos rūšies institutai. Gibt auch Regierungen. Vyriausybės. Und diese Regierungen schreiben Gesetze vor. Ir jos irgi rašo dėsnius, rašo įstatymus, pagal kuriuos žmonės turėtų ir gyventi. Und zu diesem Gesetz gehört auch das Gesetz. Ir vienas iš tų įstatymų yra dvasinių ištiesinimo įstatymas. Ar gerai girdite visi? Kadangi visi žmonės nuo gimimo kenčia nuo sukrypimų ir stuburo susisukimų. Stuburas vystosi jau pirmomis prenatalinės būsenos savaitėmis. Matote nuotraukoje. Wie ihr seht, das ist eine Darstellung der Entwicklung des Embryos. Nachdem die Wirbelsäule entstanden ist, nach
Vienas po kito. Vystosi ir restis šio organo. Likę embriono organai, vidaus organai. Embrionas jau yra taip išsivystęs, kad galėtų pirmu savo riksmu pasveikti pasaulyje. Pažiūrėkite prieš pat atėjimą į šį pasaulį, ką daro embrionas. Jis pradeda žysti savo pirštą. Kodėl taip yra? Iš vienos pusės jisai tuom labina savo refleksą žysti, vėliau, kai visi žemę. Antra vertus, jis tuom ramina pat save ir šeimos narius. Žysdamas nykštį, jisai ramina pat save ir šeimos narius. Kodėl jis turi ramintis? Embrionai turi labai stipriai išvysti visus pojūčius. Visam tam, kas šeimoje vyksta, kokia šeimoje atmosfera, kokia nuotaika, jie negali matyti, bet jie gali girdėti. Jie priima ir tos dažnius, pajūta ir tos dažnius vibracijas, kuris šeimoje spinduliuoja, pavyzdžiui, motinos meilę ir taip pat vibracijas, kurios atneša ir tą, kas mamai užsimai kelia rūpesčių. Taigi dabar galima suprasti, kodėl iki 4-5 metų kai kurie vaikai vis tiek bežydžia savo nykštį. Jie taip atpalaiduoja, nuima įtampą savo rūksą ir savo šeiminykščiams. Jie taip išvaduoja šeimą nuo rūpesčių ir vidų. Kaip jums sakosi? Neturite šiandieną rūpesčių jokių? Kas gali iš tiesų pasakyti, kad aš esu visiškai be rūpesčių, visiškai jokių rūpesčių neturiu? Ko gero ne vienas? O tai kur tie visi rūpesčiai jumyse yra atsidėję? Kur jie yra? Taip, bet sakė, na ja, visiškai rūpesčių. Galbūt kažkas pasakytų, jie visi sėdi smegenyse, galvoje, kitas sakys galbūt skrandyje, nes kai aš susirūpinu, man skrandys skauda, man stuburė ir virzolė, stuburė irgi ne visai, visi rūpesčiai atsideda žmogaus žvilgsnyje, ar supratote? Ir tos akimirkose, kurie žmogus yra patyręs ir išgyvenęs, jūs savo akimis viską stebite, tas gyvenimo akimirkas, kurios palieka jumyse pėdsakus. Ir tos gyvenimo akimirkos yra ne pats gyvenimas, o gyvenimo įvykių epizodai, gyvenimo epizodų eilė. Ir tie įvykiai, tie epizodai, jie jūs užvaldo jūsų sąmonę. Ir užvaldo ir jūsų supratimą, jūsų išmintį. Nes žmogus yra gyvas savo mintimis ir jis juda, jis yra aktyvus savo mintimis. O mintis kaip energija įtakoja smegenų ląsteles, smegenų liaukos. Ir žinoma, centrinės nervų sistemos kanalą stuburė. Ir tai išplinta po visą žmogaus organizmą į visus organus, nes mintis yra galingos, tai yra gale, tai yra vibracijos. Geros mintis žmogų nuteikia gerai. Jį stiprina, atgaivina, o blogos mintis žmogų ir parklubdo. Kaip matot, ką vien mintis gali su žmogumi padaryti, yra labai daug. Ar suprantate, ką bandau paaiškinti? Jeigu jūs savo gyvenime lygintumėte
atribut da. Pabandytume te prisiminti, kiek gerai, kaip dažnai gerai galvojate. Ir kaip dažnai blogai galvojate. Sunkių minčių esate apimti. Tai nuo to, nuo to santykio, kiek gero, kiek blogų jūsų mintise, bus ir jūsų gyvenimas priklausomas. Jeigu daugiau blogų minčių, reiškia gyvensite blogiau. Žmonės yra planetarinis virus. Žmonės yra, turi užkratą planetą, planetarinį užkratą. Ir tas virusas yra labai paprastu apibūdinimu vardu, tai yra baimės. Angst ist das Schlimmste. Baimė yra blogiausias dalykas. Jūs pastovėt esate apimti vienos ar kitos baimės, stipresnės, mažesnės. Ir čia, dabar. Taip kaip sėdėt, jumise dirba baimė. Galbūt pasąmonėje labiau, nei sąmonėje, bet jis sėdi giliai giliai jūsų psichinėme kūne. Žmogaus smegenys yra programuoti pabėgimui arba užpuolimui. Taip jau yra. Nes už jūsų yra daugelio jūsų gyvenimų jau būtų šičia, šioje žemėje anksčiau visų tų gyvenimų įvykiai. Reiškia daug praeičių, kurias jūs turite, kurias jūsų siela turi. Ir tos visos praeitys privertė jūs arba kad išgyventi, arba pulti, arba bėgti. Reiškia kovoti. Todėl kiekvienas iš jūsų daugiau mažiau sąmoningai kas dieną apmastote išgyvenimo strategijas, kad ir paprastuose dalykuose. Jūs visi ankstesniuose savo gyvenimuose galbūt kentėte badą. Jūs patyrėte, galbūt sužaloti, sužeisti. Galbūt nužudyti. Jūs žinote ir iš istorijos apie visas ankstesnės ligas, gamtos katastrofas. Ir visa tai yra kaip našta ant jūsų pečių. Tai likia iki šios dienos ant jūsų kaip našta. Nereikia tiesiog suprasti ant jūsų fizinio kūno pečių kaip našta, bet jūsų sielos kūno našta jį yra. Embrionas iš tiesų nėra dar embrionas, sakykime, jis yra ir embrionas, bet yra ir siela. Siela, kuri kažkada priėmė susitarimą ar priėmė sprendimą būtent į šią šeimą ateiti kaip vaikas. Ir kai vaikas gimsta, galima lengvai pažinti, kad jo tas indas, tas jau kūnas, sielos, kaip sakoma, kūnas yra sielos indas. Pasižiūrėkite didžiai veidą. Veido abi pusės yra skirtingai. Išreikštos ir augo ir akis. Ir mūtešį. Burnytė yra kreiva. Ir ausis yra skirtingame aukštyje. Apatinis žandikaulis yra netaisyklingoje padėtyje. Kiekvienas kūdikis turi pakrypimų stuburę. Bet kuriuo atveju pečiai yra ne vienodo aukščio ir dubens padėtis yra netaisyklinga. Ir taip kaip šiuo atveju, ką matote, jeigu yra netaisyklinga dubenų padėtis, kojų ilgis yra ne vienodas. Mes matuojame visus žmonės, kurie ateina pas mūsų į gydymą. Ypatingų būdų. Ta būdą aš įgavau iš dvasinio pasaulio.
kaip matote, ir ant sėdmenų odosmoščių, ant pakinklių ir ant čiurnos. Matote, kad viena koja yra ilgesnė, kita trumpesnė. Tai yra būsena iki dvasinio ištiesinimo. Po dvasinio ištiesinimo matote po ištiesinimo būseną. Tai yra stebuklas. Tai yra kosminis fenomenas. Was zu keiner Zeit bekannt war. Nebuvęs žinomas jokiais laikais ir niekur. Aš esu tas, kas aš esu. Esu žinomas kaip viduolis darantis stebuklus. O kam reikia stebuklų? Damit man wieder an Gott, tam, kad vėl an seine Macht, galima būtų patikėti Dievo galia, jo meilė. Ja. Deswegen nehmt bitte die geistige Erfrischung an. Todėl priimkite dvasinį ištiesinimą kaip Dievo malonę. Für alle Menschen, visiems žmonėms, visiems gyviems sutvėrimams šioje žemėje. Jeder Mensch muss durch die geistige Aufrichtung. Kiekvienas žmogus turi būti ištiesintas, turi praeiti dvasinį ištiesinimą. Dvasinis ištiesinimas nėra terapija. Während der Aufrichtung wird keine Ankopplung berührt, nicht angefasst. Ištiesinama yra neprisiliečiant prie kūno. Energija ist auch nicht messbar. Energija irgi nėra pamatuojama. Aber die Resultate. O rezultatai yra sunt erfüllt. Jie yra akivaizdus ir jie yra pribloškiantis. Warum erfüllt? Kodėl pribloškiantis? Todėl, kad žmonės tiesiog tampa laimingi. Als erste die Schmerzen verschwinden. Sofort. Pirma, ką jie pajunta, kad nebėra skausmų. Nebelieka skausmų, galite įsivaizduoti, jeigu žmogus 10-15 metų kenčia skausmus. Skausmo terapijas yra įvairias praėjęs. Ir operuotas, galbūt ir stuburė, galbūt išvaržos operuotos. Galbūt turi ir metalo strypų stuburė. Und dann plötzlich ir staiga sekundės greičiu jis nebetenka skausmų, jų nebelieka. Žmonės būna giliai dėkingi ir mums, mūsų gyduolio atžvilgių. Aber sehr wenige danken Gott. Bet mažai iš jų pagalvo, kad reikia Dievui dėkoti štai. Wir sind in einem Raume. Esame patalpoje, kur priklauso viešbučiui, bet ta žemė, kurios mes dabar stovime, man yra šventa. Kodėl šventa? Todėl, kad ant šios žemės kasdienai vyksta stebuklai. Ir tai yra dieviški stebuklai. Ir visą tai vyksta dėl viešpaties meilės žmogui. Žmogui atleidžiama visą tai, ką jis kitiems žmonėm padarė. Jūs patys žinote, kad kaipgi žmonės gyvena. Apie sužakinantis, uždantį. To neturėtų būti. Reikėtų atgaivinti meilę. Ir visi žmonės turėtų dirbti prieš tūkstančius metų. Visi žmonės turėtų gyventi kaip broliai ir seserys. Kartu dainuoti, kartu šokti. Ir kartu šlovinti Dievą. Und ich bin mir sicher, das werdet ihr nach diesem Besuch tun. Aber ihr seid nicht alleine. Ihr habt Familie. Ihr habt Eltern. Ihr habt Kinder. Jeder braucht das. Und wer meint ja, oh, ich bin gesund, ich habe keine Rückenschmerzen. Ich bin gesund, ich habe keine Rückenschmerzen.
common law. I think so. For whom is better als später the Kraftwerken von vielen Erwachsenen. Yra svarbiau profilaktiškai susitvarkyti sveikatą, negu laukti, kol užpuls tikra liga. Geht zu unserem alten Kollegen mit euren Kindern, kolegas, mit euren Enkelkindern, so, vaikais, anukais, zu die Geistesperfektion. Das Geld, was ihr sammelt für die Kinder, tie als Geburtstagsgeschenk oder zur Festlichkeit, was Spielzeuge, vielleicht auch Arsensachen, kažkokiem tai pareigam, tai nėra tikroji dovana. Tikroji dovana yra Dievo malonėje. O tai yra dvasinis ištiesinimas. Kaip jau rodžiau, būsena prieš gydymą ir po gydymo, šiuose nuotraukos ir matyti, kaip veikia dvirašas ištiesinimas ir dar kartą kartoju, tai vyksta be prisilietimo prie kūno, dvasinis ištiesinimas įvyksta visą laiką, vieną kartą ir visam likusiam laikui. Jis nekartojamas, nes nėra reikmės. Ištiesinimas galioja visam likusiam laikui, visiem likusiam mūsų laikam. Atidžiai žiūrėkite į šitą atvejį, vyriškis atėjo pas mus jau su negale. Jam buvo operuotas stuburas, jis turėjo kelias išvaržas, operacijos situacija dar pablogėjo. Jis be morfijos negalėjo pakęsti, iškęsti tokių stiprių skausmų. Todėl jam reikėjo leisti morfijoje, jis buvo nepakeliami skausmai. Jam į kodį įleido mažą ampulę, kurį truputį atiduodavo morfijoje, kad jis mat atslopintų skausmus. Jis atėjo pas jums į gydymą, jis vos galėjo paeiti. Buvo sustingęs, o po ištiesinimo atsirado paslaugumas iškart, išnyko skausmai. Na, o tas gyvėjimas laisvai judėti, kurio jis taip ilgėjus, jis buvo iš karto visame kūne. Mes matuojame ne stuburą, mes matuojame, kadangi mūsų metodai yra kur kas svarbiau, mes matuojame menčių aukštį ir mes tikriname po jų ilgį ar po jų skirtumą. Matote prieš gydymą ir po 4 cm buvo menčių aukščio skirtumas, o po ištiesinimo mentės buvo vienoje pozicijoje. Ir taip pat buvo po ilgis skirtingas, 2 cm skirtumas, po ištiesinimo ir kojos susivienodino. Tai yra Dievo vyksmo stebuklo veikimo išraiška žmogaus kūne. Bet tai yra tik tai vienas iš daugelio dvasinio ištiesinimo aspektų. Iš tiesų, žmogaus siela yra Dievo malonės, Dievo malonė yra paliečiama žmogaus siela. Ir tai yra dvasinio ištiesinimo esmė. Sielos gydymas per vieną akimirką. Žvilgsniu. Tai reiškia, per jūsų akis yra išgydoma jūsų siela. Tam, kad jūsų žvilgsnis pasikeistų. Kai pasikeis jūsų žvilgsnis, pasikeis ir jūsų gyvenimas. Ką manote? Tylėjimas reiškia taip, pritarimą. Ar tylėjimas reiškia aš nežinau. Ir zinkli tavo vykiomis, ar mes
Sakau, mes lietuviai mes nemokam tų Das war ein 15-jähriges Mädchen. Čia matote nuotrauką, 15 metų mergaitė, paauglė. Mit 11 Jahre. Jai sukako 11, jos stupras pradėjo krypti. Sie hat aber keine Schmerzen gehabt. Jai nieko neskaudėjo, bet krypo stupras. Es sah nur nicht schön aus. Tiesiog nekaip atrodė. Jauna mergaitė ir krypo nugara. Stupras krypo. Es hat schon ein Buckel. Pradėjo formuoti stuprelę. Was der erste Jie buvo rekomenduota Am Tag sowie auch. Tiek dieną. Nachts. Tiek naktį. Dėvėti korsetą. Ein Korset. Hat noch niemand. O korsetas dar nėra niekam pagelbėjęs. Nėra nieko išgydęs. In Wirklichkeit. Iš tiesų. Nėra nei vieno ar jokio mokslinio tyrimo įrodančio korseto naudingumą. Not medicals. Ir jo būtinumą. O diese Korset soll helfen.